Padovanok savo vaikui ypatingą dovaną. Retą, gražią, spalvingą lietuvių kalbą. Padovanok mokslo, darbo, karjeros ateities galimybes modernioje Šiaurės Europos šalyje. Lietuviškas pasakas ir istorijas, linksmas lietuviškas šventes, papročius ir gražiausius lietuviškus žodžius. Padovanok lietuviškai kalbančius draugus ir aplinką, kur vaikas jausis priimtas ir savas. Užaugęs vaikas jums atsidėkos. Juk Lietuva – tai dovana. Pasaulyje veikia net 245 lituanistinio švietimo mokyklos. Rask artimiausia tau.